Sveiki, eterė laida iš esmės, o šiandieną svečiuose Marijonas Mikutavičius. Labas, Marijonai. Labas, Daivas, sveiki visi. Kaip tas gyvenimas verda? Kaip pas visus, su įtampom. Su įtampom. Bet vis tiek turbūt džiugių akimirkų pastarojami. Tai yra daugiau, negu kai mes pastarąjį kartą su pačiu kalbėjom prieš kokių pusantrų metų, kai pandemija dar tik tai buvo prasidėjęs ir visiškai nebuvo aišku, kaip čia bus ir kultūros sektorius, visi renginiai buvo aklinai uždaryti ir nieko nevyko, dabar štai vis tiek buvo ir pačio koncertas didžiulis arenoj, pilna arena žmonių, turbūt toks neblogas jausmas turėtų būti. Jo, net trys arenas, tiesą sakant, tai labai gerai, bet dėl džiugesio pasakysiu, mes kažkada taip kalbėjom, tai anksčiau būdavo džiugesys, kad tu darai Dabar buvo džiugesys, kad viskas baigėsi. Nes... Koncertas, kad baigėsi. Jo, nes anksčiau net buvo liūdna, kad maždaug galėtų dar tęstis. Dabar tu pajauti palengvėjimą, kad kažkai viskas įvyko, pavyko daugmaž. Ir viskas susidėliojo kaip planuota, nes šitam reikale... Ypač pandemijos akivaizdoje žvėriškai dabar yra daug įtampų, viskas iki paskutinės minutės neaišku, kažkas susirgo, kažką reikia kažko pakeisti, neaišku, ar uždraus rytoj tave ar ne, žmonės labai atsargiai irgi nežino, ar eiti į tą koncertą, ar neiti iki paskutinės akimirkos, tai buvo tokia... sunkus gruodis ir lapkritis. Toks, sunku planuoti tiesiog kažką. Labai įtamptas. Tai, taip, tai va tas dėl to, kad tokia kažkokia keista įtampa ir visi. Ir čia kaip vienas prodiuseris sako, aš jaučiuosi, tarsi aš kažkokį kontrabandą varau. Sako, tarsi kažkokius narkotikus prie mokyklos pardavinėjus. Sako, visą laiką dairausi, ar ateis, ar kažką, ar sakys, kad ne, ar kažką negerai darai ir taip toliau. Tai va, toks jausmas buvo. Bet, vat paminėjai, ir ta žmonių tokia baimė iki paskutinės sekundės apsispręsti. Aš girdėjau ne iš vieno kultūros sektoriaus žmogaus, kad, pavyzdžiui, tas pats bilietų pirkimas, jis yra absoliutiškai chaotiškas. Jų neperka iki paskutinės sekundės, ar čia būtų teatras, ar koncertas, ar koks nors renginys, nes laukia. Jo, ir tiesą sakant, labai keista, aš niekad nemaniau, kad tai taip įtaigu, bet pavyzdžiui, tie, kurie seka ir, sakysim, aš man padeda daug žmonių organizuoti, tai aš daug ko visko nežinau, bet tenai tie, kurie labiau seka pulsą, laiko ant ranką ant pulsą, tai labai jaučiasi, pavyzdžiui, atėjo ten kokia nors nauja atmaina ir kažkoks tai žiniasklaidoj praėjo šurmulys, kad čia bus dar blogiau ir taip toliau, bilietai visai sustoja. Vos tik tai kažkoks praėjo palengvėjimo. Akcijų rinkose kokiose klausybės. Jo, atodusis maždaug, kad gal čia ne taip pavojinga ir taip toliau, vėl kažkas pradeda truputį mirti. Maždaug ir taip toliau. Ir sako, žmonės labai seka visus įvykius, labai naujienas ir juos labai įtakoja bendra aplinka, ką kalba žiniasklaida, ką kalba valdžios žmonės ir visa tai daro siaubingą įtaką. Žmonės, žinoma, skaičiuoja, matyti jau kai kurie pasimokė ir žino, kas gali atsitikti, dėl to neskuba pirkti iš anksto, kaip anksčiau, nes kasgi čia gali atsitikti, bet visi laukia, kol bus tikrai aišku, kad tas renginys įvyks. Tai yra tokia situacija. Nuo to turbūt nei vienam atlikėjui negeriau, nes... Žinoma, tai visi, tai tas planavimas, kai kurie tiesiog nuima renginius, nes... Ir tiesa, kad mes irgi galvojom, nes buvo pasidavę tokiam defitistiniam tokiam nuotaikom, maždaug, kad nieko nedarom, nes niekas neaišku ir sakėm, blemba, sakom, čia nesąmonė, čia yra, nu, čia nelinksma, čia yra kančia ir taip toliau ir buvom nusprendę nieko nedaryti. Išsiskirstėm, paspaudėm vienas kitam ranką, sakėm, okei, susitiksim pavasarį. Paskui vėl kažkokie skambučiai, sako Marka, kažkas atsitiko, lyg tai paidėjo. Maždaug žmonės lyg tai vėl pradėjo eiti į renginius. Vėl susirinkom, ką darom. Gerai, pasiskaičiuojam, ar įmanoma tai padaryti, kiek tai kainuos, kiek mes sėsim į minusą, jeigu taip. O tavrasme, kiek sėsim į minusą, jeigu šitaip, ar uždėmsim, jeigu taip. Tai tenai, toje srityje vyksta visokių daug sprendimų, daug renginių, daug galvos kvaršinimo.
kol galiausiai kažkaip tai spjovėm ir sakėm, blamba, sakau, darom Vilniop. Kaip bus, tai bus, sakau, ką mes dabar? Mes darom renginius. Va-bank, taip sakant. Jo, mes darom renginius, ką mes dar gyvenime darom? Mes darom renginius, mes darom koncertus. Tai darykime, kol leidžia, kol galima, bandykime. Nepavyks, nepavyks, matysim, sakysim, bent jau pabandėm. Tai ir ačiū Dievui kažkaip, kad viskas šiaip netaip išvirto ir tiesą sakant, paskui susitikę sakėm, gerai, kad mes padarėm, sako, būtume nusigraužę pirštus, jeigu būtume nedarę. Tai va tas gal rezultatas, jis toks atperkantis ir toks, na, kaip sakyti, jau jo, tai saldus, tas, ar taip, ne? Taip, tai va tas buvo tas nesvietiškas palengvėjimas ir tada visi jau ten myli vieni kitus ir girtė nuo laimės ir kad viskas baigėsi. Ir maždaug ir sako šaunuoliai ir visiems dėkui, kad jūs tai padarėte ir tau dėkui ir tau ir ten toks begalinis gerumas visus apėmės. Šiaip jau, kad, nu, toksai, tarsi išnešėm sveiko kailį iš kažkokio tai degančio namo, šiaip jau, tai. Bet panašiai turbūt ir yra, bet gal čia, Marijonai, yra tas toksai, kai mes įpratom viską kontroliuoti ir visą laiką žinoti, taip, kas ir viskas buvo aišku. Ir mums labai taip, kaip sakyt, lengva visiškai gyvent buvo, ar ne? Ir daugybė dalykų, iš esmės, priklausydavo nuo tavęs tik tai. Ir maždaug, jeigu kažkas nepavyko, tai tu žinodavai, kad arba tu, arba kažkas ten šalia, bet kažkas padarė klaidų ir kažkas tiesiog nepavyko. Dabar yra daugybė šalutinių variantų, kurie tave įtakoja ir tu nieko negali pakeisti. Tai, bet tai gal tiesiog tada reikia išmokti gyvent nuojose sąlygos ir turbūt čia. Jo, bet tai jeigu kitaip nebus, tai sako, šuo ir karimas pripranta, tai ir žmogus, žinoma, pristaiko prie įvairiausių situacijų, bet be jokios abejonės būtume kvailiai, jeigu taip nostalgiškai nežiūrėtume į praeitus laikus, kai nereikėdavo taip kankintis. Tai taip, bet jeigu tai bus ir jeigu iš tikrųjų tos pandemijos taip nesitrauks, tai tas pasaulis, žinoma, išvirs visiškai į viską kitaip ir gali būt, kad po kažkiek laiko mes šiuos metus prisiminsim kaip visai neblogus, nes galbūt ateis dar blogesnį. Nu, bet dabar, pavyzdžiui, reiktų vėl spręsti, daryti tokį koncertą ar nedaryti. Tai turbūt darytumėt. Aš taip suprantu. Nežinau, vėlgi priklauso kada. Yra dabar iš esmės. Bet jeigu ne apie laiką, kalbant apie patį principą, dabar sakant, ką paskalbėjai, kad na, ko gero darytum. Ką mes darom? Mes darom renginius, tai vadinasi ir darom. Jo, ir dirbam, kas greičiausiai, benutiktų. Taip, jo, greičiausiai darytum. Žinoma, gal būtų beproto logiška maždaug persikvalifikuoti, maždaug pradėti mokytis IT, ar ką tu ten gali dar įsivaizduoti, tapti auklę, ar nežinau, Volto vairuotojų. Bet kol tu gali, tu iš inercijos darai tai, ką tu sugebėdavai ir ką tu atrodo, kad moki šiaip. Tai kol tai leidžia dar aplinkybės, kai jos visai neleis, tada žiūrėsi. Buvo čia ne vienas tas koncertas ir įvairiausių ir tokių, na kaip čia pasakyti, atgarsių po kai kurių, tai va ir pasipiktinimo banga dėl apsaugos reikalavimų, nesilaikymo kai kurių kolegų atlikėjų koncertuose tėveliai, pavyzdžiui, sakė, negalim mes nueiti į vaikų kalėdų eglutes neleidžiamo, štai vat, pilnos arenos be kaukių ošė. Pateisini pats tokius dalykus, ar, nežinau, gal kaip vertini? Pirmiausia, aš nežinau, ten reikia labai visą tą problematiką sudėliota iš kelių dalykų. Pirmiausia, aš suprantu, kad žmonės visi įsitempia ir dažnai ieško kažkokio atpirkimo ožio. Tai, sakysim, aš tikrai dėl daugybės kitų atvejų galėčiau priekaištauti, sakysim, Egidijui Dragūnui, kuris ten buvo, aišku, viso tos problematikos sukūrė, nes didžiausias ažiotažas buvo dėl to. Bet šiuo atveju, aš nemanau, kad jis kaltas, jisai daro koncertą, kuris yra pagal įstatymą jam leidžiamas ir be jokios abejonės jisai neturi visų galimybių sukontroliuoti visą tai. Aiškinimas maždaug, kad jūs čia kažkaip tai blogai pasielgėt, tai jo, bet tada aš sakyčiau, kad neieškokim atpirkimo ožio ten koncertų salėse. Tai koncertų salėje vienam vakare ir vieną kartą per metus ar per kas pas pusmetį sueina tiek žmonių, kiek kiekvieną dieną, ko gero, savaitgalį praeina ten kokiam nors Akropolyje. Bet niekas neprigaištauja. Dėl kaukių, kad kažkas tai nedėvi žmonių, vėlgi aš galėčiau papasakoti siaubingą kiek istorijų ir kiekvienas iš mūsų esam matę tiek biuruose, tiek kokiam nors restorane, tiek kur yra kažkas
kažkoks procentas žmonių, kurie ko gero lengviau žiūri į tos taisyklės ir tos reikalavimus ir ko gero nedėvi kaukės taip, kaip reikėtų. Ir parduotuviai mes tai matome ir taip toliau. Ir yra normalu, nes siubingo kiekio žmonių tu niekada nesikontroliuosi. Tai dėl šito aš nesmerčiau. Dėl vaikų darželių aš čia tiesą sakant, kaip ir daugelis gal tėvų pakreipyčiau galvą, man irgi atrodo keista, nes aš taip pat kaip ir kiti tėvai, čia man atrodo Rūta Miklkevičiūtė iškėlė tą problemą, kad maždaug čia žiūrėkit pilnos salės, kišančių nosių, aš ten savo vaiko ten kažkokį kalėdinį mokarėlį negaliu dalyvauti darželėje ir aš taip pat negaliu ir tiesą sakant, man yra keistoka. Aš galėčiau suprasti, jeigu tai yra pačių darželių sprendimas. Neleisti tėvų, nes jie nori dirbti, jie žino, kad jeigu tap žydiniu, tas darželis turės užsidaryti, o žmonės moka pinigus už tai ir taip toliau. Jeigu tai yra nuleista iš valdžios, man tikrai natūraliai keista, kodėl mes leidžiam tiek daug dalykų ir sakysim, tie darželiai yra kažkokia tai keista, tėvų neleidžianti į vidų oazę, nors tie tėvai tos vaikus taip pat iš savo šeimos, kad ką tik paleido į tą darželį ir kodėl jie negali ten ateiti. Bet aš taip pat suprantu, kad daugybė yra keistų problemų šitos pandemijos akivaizdoje, nes niekas iki galo nežino, kokį čia teisingą sprendimą prieiti. Ir tiesą sakant, kokį tu sprendimą bepriimtum, visada atsiras kažkokia pusė nukentėjusių ir pasijutusių nuskriaustaisiais ir ta pusė be jokios abejonės rėks. Tai čia greičiausiai yra ta situacija, kur lose-lose greičiausiai anksčiau ir visur kažkur tu pralaimėsi. Tai, o kad koncertuose žmonės turi dėvėtis kaukės, aš suprantu beproto reikalavimą ir tiesą sakant, po to nuskambėjusio koncerto, jau mūsų koncertuose irgi buvo visur apsilankę daugybę visokių pareigūnų ir ten iš tos pačios NVSCC, tos sveikatos institucijos. Nacionalinis visuomenės sveikatos institucijos. Jo, tenai moterys kažkokios, kurios atėjo ten jau reguliuoti, žiūrėti. Bet vėlgi yra taisyklė, yra tas dalykas, kad tie koncertai daugeliui tuo institucijų žmonių yra šiaip jodas miškas. Jie įsivaizduoja ten hebrai žengia, kad įeina, jie kažkur stovi už scenos ir žiūri visai ne į tas tribūnas, kur bus leidžiamos žmonės ir sako, o tai čia jiems saugu būti. Ir čia hebrai žengia, sako, jie čia net nebus, jie bus kitur. Tai yra daugybė dalykų, kurie, žinoma, neišspręsti ir aš tai suprantu, nes greičiausiai neįmanoma tų žmonių paruošti tam per du metus tokių besikeičiančių dalykų, kur neaišku, kas vyksta. Tai va, taip aš žiūriu į tą problematiką. O gal neįmanoma išspręsti dėl to, kad nėra bendradarbiavimo tarp valdžios ir visuomenės. Pavyzdžiui, premjerė buvo pasakius tokį sakinį, kad netinka šitai visuomeniai meduolis, reikia botago. O čiagi toks labai natūralus žmogiškas jausmas, ar ne? Jeigu tave kažkaip labai ten stumė, spaudžia ir taip toliau, nu, tai priešinsies visuomenės įmanomomu išgalėm. Aš nežinau, aš tiesą sakant, aš čia... Aš žiūriu, čia vėlgi yra požiūrio klausimas. Jeigu tu žiūri įtariai į aplinką ir ypač į valdžią ir įsivaizduoji, kad jie gauna kažkokios tai bonusus dėl to, kad tave spaudžia. Ir jeigu tu įsivaizduoji, kad visiems žmonėms valdžioj siaubingai linksmo ten tave kažkaip kontroliuoti ir uždėti tau kaukės ir valdyti, tai greičiausiai tau nori priešintis. Mano yra pozicija tokia, kad valdžia, kaip ir daugelis mūsų, yra absoliučiai pasimetusi ir kartais daro impulsyvius sprendimus, neturėdama, nežinau, kodėl iki galo informacijos, stengdamasi kažką veikti, nes kitaip rėksanios, kad jūs nieko nedarote ir kartais tie sprendimai greičiausiai būna keisti, gal nepataikyti ir taip toliau. Bet aš tą priimu tas klaidas dėl to, kad tai mes gyvenam chaoso, tam tikro chaoso dabar sąlygom. Ir ta prasme, ir jeigu žiūri kaip į tai, kas sukrėtė mus ir mes nebuvom toj situacijoje ilgai, tai aš suprantu, kad tos klaidos visiškai įmanomas. Ir dėl to aš iš to didelės problemos nedarau. Ta prasme, jeigu reikia vardant solidarumo kažką tai padaryti kartu, priimti, nuryti tam tikrą piliulę, aš pasiruošęs ją nuryti. Kol žinoma, kol jinai ten nepasidaro nepakaliamai sudėtinga ir taip toliau. Bet tais atvejais, aš kai kuriais atvejais linkęs tiesiog atleisti ir pabandyti suvokti, kad situacija neįlinė ir daromas klaidos. Aš jas priimu, visi mes jas darom.
Bet, pavyzdžiui, tas pasitikėjimo kūrimas, na, užprogramuota tam tikra situacija. Valdžia demonstruoja nepasitikinti žmonėmis ir jų, na, kaip čia sakyti, sąmoningumu, ar ne? Tada žmonės automatiškai nepasitiki valdžia ir susidaro toks užburtas ratas, kur visi nepatenkinti, o kažkokio visiems gero sprendimo sudėtinga rasti. Aš nežinau, bet ką mes galim daryti. Ta prasme, yra pilna... Aš tiesą nežinau. Aš tikiu, kad kai kuriais atvejais greičiausiai lengvos priemonės vis dėlto neveikia. Bet vėlgi, aš atstovauju tai visuomenės daliai, kuriai įsileisti ten kažkokią vakciną nekelia jokios problemos. Aš nuėjau pas daktarą, aš pamiršau tai kitą dieną. Man tai nėra problema. Dėl to aš tame neižvelgiu kažkokio nei represijos, nei kiek. Tas pas, kai man sako valdžia, ten mokėk mokesčius, aš juos moku, aš neinkščiu. Ir nesakau, kad aš laisvas žmogus, aš turiu teisę nemokėti jų. Aš juos moku, gal man kartais nepatinka, bet tai. Man taip pat daugybę kartų, gal anksčiau, ir ypač kai buvau jaunesnis, nepatikdavo dėvėti saugos diržą. Ir aš specialiai to nedarydavau. Galėjau tuo metu vadintis antidiržininkas ar kažkas tai tokio. Nes tai buvo mano principinis sprendimas. Čia geras. Ir aš taip, aš priešinuosi kai kuriems dalykams. Bet šiuo atveju, man skiepas yra absoliučiai ne problema. Tai prasme, aš turėjau 8 narkozės ir aš ten siaubinga kiek į vaistus į save susileidęs per gyvenimą. Kad man ten tokia dozė yra absoliučiai niekai ir aš žiūrėjau švilpūdamas. Kitai žmonių daliai, aš suprantu, kad tai yra ėjimas prieš savo principus, prieš savo pasaulėžiūrą, prieš mentalitetą. Ir ne tik, Marijonai, tai gali būti elementari baimė. Taip, yra taip, natūralu, yra baimė, abejonės ir visa kita. Iš visų valdžių požiūrių skiepai gelbėja. Aš nežinau valstybės, ten išskyrus ten tas, iš kurių iš viso žiniasklaidą neteina jokia, kuris sakytų, kad jie negelbėja, arba išskyrus ten keletą policijų. Bendras požiūris pasaulio bent jau yra, kad skiepai ar gelbėja, mes įsivaizdavom greičiausiai, kad jie gelbėja daugiau, dabar tikim, kad bent jau nekenkia ar padeda ir taip toliau. Ir natūralu, kad, pavyzdžiui, jeigu aš būčiau valdžioje, ką aš daryčiau? Iš pradžių aš brandau kalbėti su žmonėms, sakyti, jūs visi šaunuoliai, faini, bet būkit geri, pasiskiekyvim dabar ir laimingai gyvensime. Dalis visuomenės nesutinka būti vadinami geri ir faini, jie nori sakyti, kad aš tavęs nerinkau, pavyzdžiui, ir tavęs nemėgstu, ir šiaip gal aš prieš valdžią norėjau eiti. Aš taip pat, aš esu nepatenkintas viskuo, taip, aš iš esu, principo nepatenkintas. Taip, būtent, ir tada... Tu išbandai tą, čia yra tas pats, kaip, ką žinau, kaip su vaiku savo. Mhm. Tu bandai su juo ilgai labai gražiai kalbėtis, bet jeigu jisai visiškai tavęs neklauso, vieną dieną tu pratrūksti ir sakai, gerai, dabar bandysim kitą būdą. Dabar mes bandysim ant tavęs rėkti, ar tenai, žinau, negausi filmuko. Statyti į kampą, negausi filmuką, nežinau, taip, ką ten darys. Tai yra, tu bandai ir tą priemonę. Ir kur yra bėda, kad abi priemonės netinkamos, nes, pavyzdžiui, vieni, kurie ten, sakysim, pasiskėpėjo ir kitiems, ir kiti nesiskėpėjo, tai tie, kurie pasiskėpėjo, pradeda rėkti maždaug, kodėl mes čia dėl visų pasiaukojom ir kodėl čia ta grupė ir vėl pradeda rodyti pirštais į tuos, maždaug tie kalti. Tada valdžia sako, gerai, mes paskėvėsim ir tuos, kažkokiu tai būdu. Duosim po 100 eurų. Duosim po 100 eurų arba išgazdinsim, kad tu neįsi į parduotuvę ir taip toliau. Tada tie pradeda pykti, šita pusė jau patenkinta. Ką aš būdamas valdžioj turiu daryti, kad visiems įtikčiau? Nėra variantų. Tai vadinasi, tu bandai visus būdus. Ta pabandai, tas neveikia, ta pabandai, gal ir tas netaip paėjo, kaip tu tikiesi. Gal grįši vėl prie pirmo varianto, aš nežinau. O Marijonai, kaip pats manot, ar yra dar šansų paskiepyti daugiau žmonių, negu kad dabar yra pasiskiepę? Va tie sąmoningieji, arba kaip čia, nu, gal negeras tas žodis. Aš nemanau. Tie, kurie jau apsisprendė pasiskiepyti patys. Tie jau tai padarė, dabar yra grupė likusi žmonių. Aš netikiu. Ta prasme, jeigu per tiek laiko mes nesugebėjome to padaryti, tai čia yra, žinot, čia yra kaip... Čia, žinot, kaip atėjo, kai lietuviai buvo pagoniais, pirmiausia, atėjo vienuoliai ir bandė visus atversti į tikėjimą, maždaug krikščionybę ir taip toliau. Jie gavo kuoką per galvą, įmetė jūs į upelį ir taip toliau. Tada atėjo bičiai su kibirais ir su kardais, ir pasakė, kad tai bus. Ir tiesą sakant,
Tai irgi reikalavo labai daug laiko ir labai daug metų, kol galiausiai pavyko. Tai jeigu mes įsivaizduojam, kad tas žmogus maždaug, kuris jau nesiskiepėjo nuo pandemijos pradžios, kiek čia 2 metai, ir jeigu jisai tai pradės taiga daryti kažkokiu tai būdu, aš netikiu. Ir tuo labiau vėlgi reikia pripažinti, kad, sakysim, tie patys skiepai nepasirodė tokia stebuklinga panacėja, kaip mes daugelis įsivaizdavom. Visi galvojo, kad apskritai turbūt išvengs lygos pasiskiepijas. Taip, arba taip. Jinai ten praeis. Bet čia gal irgi buvo suteiktos tam tikros klaidingos viltis arba klaidingi lūkesčiai. Gali būti, iki galo nepaaiškinant, ką va pradžioj pats kalbėjo apie informaciją, kita... apie jos svarbą šitoj situacijoje. Jo, bet kita vertus, aš įsivaizduoju, kad lūkesčiai yra kalbama pagal tą informaciją, kurią tu turi, arba bet jau kažkokia, tai tu turi viltį kažkokią. Ir tiesą sakant, aš irgi labai... Aš buvau pakankamai naivus, nes aš tikėjau. Tikrai galvojau, kad, žinoma, ten nepabaigs visko iš karto, bet galvojau, kad viskas turėtų susitvarkyti ties skiepų išradimu. To neįvyko. Tavarsime, manęs tai nepadarė antiskiepininko, tavarsime, ir aš be problemų pasiskiepysiu dar kartą, bet akivaizdu, kad, sakysim, tokio nesvietiškai akivaizdaus lūžio neįvyko, ir mes turim vis dar turime daugybę problemų. Tai tokiam kontekste ir tokiai situacijai įsivaizduoti, kad atsiras vis daugiau skiepų šalininkų, greičiausiai ne. Aš net linkęs manyti, kad galbūt atsiras netgi tokių, kurie entuziastingai skiepėjosi, bet dabar pagalvos netgi maždaug, ei, gal man geriau persirkti šiaip jau ir taip toliau. Mhm. Tai mes turim, sakau, sudėtingą situaciją. Tai man jinai netrodo visiškai sudėtinga, jeigu sveikatos sistema kažkokiu tai būdu veikia ir taip toliau, ir jinai paneša visą tą naštą. Tai tiesą sakant, aš visiškai nelinkęs rykštę versti žmonių skiepytis, ir nematė, nenori, nereikia. Bet turint omeny, kad siaubingas kiekis sergančių gali guldyti labai daug į ligonines ir užkimšti visą sveikatos sistemą, aš suprantu valdžios galvos skausmą. Bet tai yra ne mano galvos skausmas kol kas, arba ne taip stipriai slegia mano pečius, kaip žinoma valdžios galvos skausmas. Gal dar yra problema tam tikras... nesusikalbėjimas arba toks tikslingas nesusikalbėjimas siekiant pakenkti tarp valdžios institucijų. Mes turim prezidentą tiesiog įrenkamą, į kurį jo, ten beproto daug lūkesčių sudėta, ar ne, ir žmonės labai visą laiką tą prezidentą išaukština, sureikšmina jo nuomonę ir taip toliau, kuris štai pasako vienaip, išeina premjerė, pasako kitaip, sveikatos ministras dar kažkaip. Ir žodžiu, ir tada sėdi tas žmogelis ir nebežino, kuo jam tikėti. Žinoma, bet to labiau, kad čia bet kuris iš mūsų jaučiamės to žmogeliu. Pavyzdžiui, aš taip pat, sakysim, kiek ten bandžiau kažkada, bent jau pandemijos pradžiai, gilintis ir skaityti tuos rašinius, bandydamas suvokti, kas čia vyksta. Aš galiausiai numojau ranką ir nustojau tą daryti, nes aš supratau, kad ta informacija kiekvieną kartą keičiasi, vis atsiranda nauja, jinai vėl paneigiama, tada atsiranda ta, kuri paneigia ta, kuri buvo paneigta ir taip toliau. Tai tas netikrumas daro, tas skatina nuovargį tokį ir žinoma žmonės atbunka tiesiog, visiškai ir jie tiesiog nori, jie tiesiog pavargsta. Mhm. Mes tiesiog pavargsta, mes sakom, klausykit, tegal būna kaip nori. Vėlniai nematė, aš tiesiog noriu gyventi savo gyvenimą. Koks jis bus, kaip jisai baigsis, aš nežinau. Bet tiesiog leiksit mums gyventi. Bet tai yra... Tokių sakančių, kad reikia leisti ir laisvai numirti? Jo, buvo sakančių. Aš tiesą sakant, nežinau. Aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, kad žmogus turi teisę tokią numirti. Tai prasme, jeigu yra žmonių, kurie gali mirti nuo kepenų cirozės prasigėrę tai, ir patys savo valio tai daro, jeigu kas nors nori išeiti iš gyvenimo kaip roko žvaigždė perdozavęs narkotikų, tai kodėlgi kokie nors Nida Vasiliauskaitė negali mirti, kaip Žana Dark susideginus ten nuo COVID-o kokios nors lygos. Jinai turi teisę tokią, bet kaip suprantu, kai kalba medikai, kad... jie turi pareigą juos gydyti. Tai va čia ir yra problema, šiaip žinot. Daugybėje vietų čia yra tam tikras nesutarimas ir tarp žmogaus individo tas pats kaip aš tie patys grįžtant prie tų pačių diržų. Aš visą laiką irgi savo sakydavau maždaug, žiūrėk, viršydamas greitį aš gero galiu pakenkti kažkam. Arba važiuodamas iš geręs aš galiu kažkam pakenkti.
sėdėdamas automobilyje be diržų, aš niekam negaliu pakenkti, ta prasme, tik tai savo. Tai iš esmės duokit man laisvę tai daryti. Bet valstybės aparatas, matyt, žiūri tai visiškai kitaip. Ar tai yra, ten, sakysim, ekonominiai kokie nors motyvai, gali būti. Arba tu turi tos valstybės piliečio pasą, jie jaučiasi už tave atsakingi ir nori kažkuria prasme tavo, savo globą tau nuleisti. Tai... Bet nemanai, Marijonai, kad čia toks labai asmeninis visgi reikalas yra. Aš pati sau tai taip, galiu ten laisva numirti, ką noriu sudaryti, kaip pats minėjai, ten, nežinau, prasigerti ar dar kažką tai. Bet nereikia turbūt to paties raginti daryti kitus. Aš nežinau, kodėl yra tai raginama, tiesą sakant, nežinau, gal kartais... Kai žmonės yra suklaidinti, ar ne, arba abejojantis, arba išsigandę, tai labai lengvai gali pasiduoti tokiems dalykams. Nu, bet tu renki kovotojus už idėją, visi ideologai taip daro, visi ieško savo pasikėjų, jie turi kažkokį tikėjimą ar ideologiją, kurią neša iškėlę vėliavą. Ir vienas su ta vėliava, tu esi niekas. Bet kai už tave nugaros minę, kurie tave palaiko, tai esi šistas. Tai čia matyti klausimas, yra... koks tikslas yra turbūt, ar ne? Aš nežinau. Aš žmonės visada linkę įsivaizduoti, kad jeigu kažkas elgiasi vienai, tai greičiausiai jisai turi kažkokį tai siubingą planą ten anksčiau ir vėliau atsidurti politikoje, valdyti kitus, matyti, jisai nori to. Aš žiūriu į žmonės šiek tiek iš kitos pusės, mes ne visada esam racionalūs padarai ir ne visada turim kažkokį planą. Mes kai kurios dalykus darome impulsyviai, dėl to, kad mums taip atrodo tą akimirką ir tai nebūtinai turi kažkokią tai, būtinai apačioj kažkur dumble turėtų būti kažkokie tai labai aišku suformuluoti ir būtinai blogi motyvai. Tai visiškai ne, tu tiesiog... Tu kovoji už savo tiesą, ta prasme, ir daugelis iš mūsų mes mėgstam būti išgirsti su savo tiesą. Tai tais atvejais aš negalvočiau, kad čia būtinai yra kažkoks tai paslėpto plano dalis. Ta prasme, nes tokiu atveju tada mes visi esam konspirologai. Ir ta prasme, į bet ką žmonės daro, mes tada žiūrime įtariai ir įsivaizduodami, kad kažkam tai yra naudinga. Gal, bet tai yra tik tai prielaida, absoliučiai ne faktas. Gal apskritai yra bėda tame, kad mes nebematom kitame žmoguje žmogaus su visomis jo savybėmis, sakykime, ir su visomis ir klaidomis, ir teigiamais dalykais, ir taip toliau. Nes taip, visur matom kažkokį, nežinau, priešą, įrankį, ginklą, dar kažką, nu, viskas apie tai yra. Mes esam, žinoma, mes esam labai... karštakošiai savo sprendimuose ir tuo labiau matyt, aš sakyčiau, kad socialiniai tinklai ir šiaip tribūna, kurią mes gauname ten kur nors kokiam YouTube ir taip toliau, mūsų iš esmės atitolino vienas nuo kito, nes jeigu anksčiau debatai vykdavo kažkur bent jau tarp keturių akių, ar turėjo menį kažkokią aplinkapvilo stalą, kur tu turėdavai gerbti oponentą, nes kitaip tie debatai neįvyks, ir turėdavai įsiklausyti kito nuomonę. Dabar iš tavęs tavo tribūna visiškai to nereikalauja, nes tu gali per atstumą, per didelį atstumą, visiškai nerizikuodamas gauti į snukį, kažką išvadinti, kuo tu nori, apderkti, naudoti labai griežtus blogus žodžius ir taip toliau. Ir tas mus tik tai stumia, taip. Ir mes visi nesvietiškai drąsūs savo grupėse. Ir tada, burbuluose, kaip sako. Žinoma, ir tada, jo, ir čia tas pasakymas apie burbulus, jisai, ta prasme, nežinau, kas pirmas panaudojo, tai, bet be jokios abejonės tai yra visiška tiesa. Mes esam labai segmentavęsi ir yra, žinoma, vienas burbulas, kurie šiaip abingi viskam ir nori tiesiog gyventi savo gyvenimą. Yra burbulas, kuris kovoja vienas su kitu, yra burbulas, kuris nori plėsti savo burbulą ir nugalėti savo priešininkus. Tai taip yra, jo, ir tai tikrai nepadeda mums nei bendrauti, nei rasti kažkokių tai logiškai, ramiai pasvertų sprendimų, nes visi jie yra tokie labai karštakošiški, ryštingi, su labai stipriom kažkokiam taip potekstėm ir taip toliau. Taip. Tokie laikai. Trumpa pertraukėlė, Marijonai, mes turime padaryti, tuoj pat grįšim, pratęsim pokalbį. We'll be right back.
Taigi tiesiog pokalbį su Marijonu Mikutavičiumi, domėmės čia visaip kaip diskutuojam plačiai ir giliai. Tikiuosi. Nežinau, ar pačiam teko skaityti Norberto Černiausko knygą Paskutinė Lietuvos vasara. Ne, neteko. Bet aš labai rekomenduoju, bet aš apie ją girdėjau. Taip, tai yra apie 40-uosius metus, apie 40-ųjų metų birželio savaitės iki okupacijos, kaip tuo metu vyko tas gyvenimas Lietuvoj, kas vyko, kaip žmonės gyveno, kaip nieko visiškai nenujautė, bet kokia išvada. O jie nenujautė nieko? Jie nenujautė nieko, jie tiesiog gyveno. Jie, pavyzdžiui, netgi svarstė tokį klausimą, kuris okupantas būtų parankesnis, ar vokiečiai, ar rusai. Ir nusprendė, kad rusai, nes rusai yra žemesnio mentaliteto. Ir maždaug mes čia lietuviai visai susitvarkysim, nes jie kažkokie tai žemesni už mus ir taip toliau. Gali būti vyko, ir toks. Vyko visiškai normalus gyvenimas, kažkur vyko aplinkui karai, buvo ženklų, kad ir Lietuvoj gali bet kada prasidėti dėl raudonarmiečių pasirodymo, bet visi kažkaip ignoravo tos dalykus. Ir štai autorius Norbertas Černiauskas, istorikas, jis kokį išvadą daro, kad realiai tam, kad ateitų nu, sakykime, šiuo atveju, okupantas arba kažkas, kas turi interesų į konkrečią šalį, tai užtenka mažytės kibirkšties, tai yra susipriešinusios visuomenės. Pagrindinė išvada yra tokia, kad o tas visuomenės vidinis susipriešinimas, jis atveria kelius visokiems tokiems vat, baisiems dalykams. Tai dabar, jeigu žiūrėtume, kas aplink mus darosi, nu, labai neramu, Ir visi kaimynai tokie labai neramus. Ir apskritai, kas aplinkui vyksta, tas pasaulis toks neramus. Ir mes dar viduje štai irgi nerandam bendrų kažkokių tai susitarimų. Tai man toks klausimas kyla, ar dar yra kas vienytų 3 milijonus paties apdainuotus? Reikia, kad sugražintume sportą į aukštybės ir tada bus kas suvienys. Bet čia, tiesąkant... Geras klausimas. Aš neskaičiau tos knygos, bet aš skaičiau kitą tokią knygą. Yra Imperija turi žlugti, vadinasi, ten rusas parašęs. Ten apie kitą laikmetį, bet irgi panašus kataklizmai, virsmai ir taip toliau. Ir tenai jisai rašė apie, kaip priejo Rusijos imperija iki revoliucijos, iki 1917 revoliucijos. Kas atsitiko? Ir tenai yra va, tas laikmetis paimta, tai 20 metų gal iki tol. Ir ten toksai visuomenės pjūvis, kas įdomu, kadangi visą tai paremta iš esmės žmonių laiškais ir pasisakymais, prasme, dokumentinė medžiaga, ką jie sąjo ir taip toliau. Ir ten toks pjūvis nuo menininkų, ten nuo Maksimo Gorkio, ten kokio, ar ten Levo Tolstojaus, iki tų revoliucionierių kraštutinių, ten eserų visokių ir Leninų ir visą kitą. Ir man kažkuria prasme skaitant tą knygą, aš įsivaizdavau Lietuvą dabartinę ir man daug dalykų irgi atrodė labai panašus. Nes, sakysim, pasimetęs caras, šioks toks bandantis liktai flirtuoti su žmonėmis, įsivaizduojantis, kad jisai mylimas labai, bet iš esmės pasimetęs valdomas kažkokios tai aplinkos ir taip toliau. Man kažkuria prasme priminė mūsų prezidentą, kuris tai išeina viešumoje, tai vėl dingsta kažkur. Tai. Tada yra radikalūs kraštutiniai, tai tenai tie patys eserai, teroristai, Leno Hebra, kurie ten greičiausiai galėtum įsivaizduoti kaip kokį ten celofaną tenai ir taip toliau, kurie atrodo tik tai ir gimė, kad keltų neramumus ir nori versti viską nuo aukštinkojam. Yra pasimetusi minė susiskaldžius įvairios partijos, kur galiausiai buvo įsteigta dūma ir tenai, kurios besirėjo tarpusavį ir niekaip negali prieiti vieną konsensusą. Ir žinoma, yra ten išorės priešai, kurie ten virsta pirmo pasaulinių karų, kuris tuo metu jau vyksta. Ten Vokietija ir visa kita. Ir kažkokia situacija, kažkokia šiek tiek panaši buvo. Nes Lietuva, šalia Rusija brūzda reikalai su Kinija, vidinės problemos visariausias ir taip toliau. Ir aš taip pat galvojau, kas gali mus iš esmės suvienyti ir tiesą sakant prie labai tikrai labai paprasto dalyko Eurovizija. retkarčiais, kur matyti jau gali ir ten, nežinau, ir valstiečių balsuotojas ir konservatorių gerbėjas atsisės ten vienos sofos. Ir kita vertus, kažkokie tai įvykiai, kurie daro valstybę iš didžią. Kažkokie, aš juos vadinu, tokie kaip seksualiniai relišeriai, kurie
tave vienyje ir verčia padirginusios, staiga sukelia labai didelį patriotizmo jausmą. Ir tas patriotizmas nėra toksai, kuris dabar yra valkėjimas į visas pusės. Ten maždaug ten vieni vienus vaidnikais vadina, kiti kitus vaidnikais vadina. Vieni ten išsikėlė vėliavą, duodantis Baltarusijos televizijai, su Vyčių vėliavą išsikėlė, jaučiasi patys didžiausi patriotai. Kiti didžiausi patriotai jaučiasi ten kokiai nors liberalų ten pusėje ir taip toliau. Ir sakau, kažkas tai turi vykti, kas mus kaip tauta vienytų. Ir tiesą sakant, mes dabar iš esmės neturime. Kažkada... Bet gal nėra ir sąlygų, ir aplinkybių tokių. Tai va, ir ačiū Dievui mūs... gal jų, kad nėra. Nu, pavyzdžiui, turbūt tai... gal ir smagus sąjūdis, bet visiškai nesinori, kažkada kad mes kažkokios... Jo, kažkada diskutavom su toks mano klasiokas Nerijus Milleris. Ir kažkada kažkur Facebook'e ten tokį probėkšmys praėjom, kad aš sakiau, kad kažkada skaičiau rašinį, jog amerikiečių tauta, pavyzdžiui, jinai turi labai aiškę vienijančią jėgą. Mylimas ar nekenčiamas, pavyzdžiui, Holivudas, kinai, kurie išeina ir praktiškai beveik visa šalis daugmaž didžiuosius pažiūri. Tai yra, jie turi kažkokį tai vieną dėmenį, vieną objektą, apie kurį gali bet kas kalbėti. Gali susėdę prie stalo giminėti, kalbėtis ir taip toliau. Jie gali ilgainiui pradėti kalbėti tais pačiais bajeriais. Ta prasme, jiems galima įkišti panašią filosofiją, pasaulėžiūrą ir taip toliau, ir taip toliau. Teatralai man kažkada aiškino, kad anksčiau tai darydavo teatras. Nes teatras važiuodavo po visus miestelius, matydavo visą Lietuvos spektaklius, tuos pačius. Mes kino, sakysim, niekad gal neturėjom tokio kaip lietuviško, kaip apimančio, išskyrus sovietinį. Bet va, teatras visada buvo žiauriai lietuviškas ir va, visada kažkas tai kultūrinis dėmo, kuris visą laiką visus apjungdavo. Aš sakyčiau, kad žiūrint kultūriškai, tai taip pat tą misiją atlikdavo sportas. Iš tikrųjų, atsiminkime tuos laikus, ir dar jie pakankamai neseni, prieš kokie 15 metų žmonės išeidavo į gatves, mojuodavo trispalvėmis, jeigu mes ten užimdavom kokią nors trečią vietą. Aš atsimenu, kai Eurolyga laimėjo, tai čia visas būtent, Vilnius kilnojosi. Būtų labiau dar anksčiau, ten Eurolyga ir taip toliau. Tai būdavo pasaulio kažkoks, čempionatas, tai buvo. Kažkoks dvasinis pakilimas, kur tu kažkaip intuityviai jausdavai, kad staiga mūs, ten ta špigutė su 3 milijonais ar kiek mūsų bet čia tokie trumpalaikiai, Marijonai. Be jokios abejonės, bet taip. Jie gali tęstis. Turėjo meni, jie trumpalaikiai, bet jie, sakysim, šiais metais taip, kitais gal nepavyko, bet tu lauki to. Ir tu visą laiką turi vilti, kad gali tai pasikartoti ir taip toliau. Ir tie futbolas kažkurio tai metu. Ir tiesą sakant, mes jau ilgą laiką, mes tom prasmėm irgi kažkuria prasme rėdam į nuokalnę. Mes neturime kažkokio tai bendro dalyko, kuris mus iš tikrųjų vienytų, kuris mus suburtų ir kuris padarytų visai šaliai kažkokiu tai svarbiu. Tai politikai to padaryti negali. Kultūros žmonės ar kažkokie tai visuomenininkai išsiskirstė į skirtingas pozicijas, palaiko ten vieną ten ideologiją ar kitą ideologiją ir taip toliau. Teatralai užsiėmė ten savo reikalais ir taip pat konkuruoja tarpusavį ir visą kitą ir visą kitą. Ir vat, sakyčiau, kad žiūrėkit, kas atsitinka, pavyzdžiui, kai mūsiškiai ten laimė ten tą Saulę ir Jūrą, ten tas performances laimė. Ir staiga visas Facebook'as plyšta pasididžiavimu, kaip čia faina, visi jaučiasi, tarsi prie to prisidėję. Ir visiškai nesvarbu, ką tu galvoji ten apie vakcinas arba politinę partiją. Visi kalba vieną kalbą kažkokia tai, nes tau staiga sukėlė vėl kažkokį ažiotažą ir taip toliau. Ir tie dalykai kažkaip retėja. Mums jau reikia dažniau, kad išeitų, nežinau, rašytojas į tarptautinę areną, praneštų apie Lietuvą, kad sportininkas kažkur nugalėtų. Ir man atrodo, kad mums tiesą sakant to trūksta. Ir iš tikrųjų, kada tos vienybės nėra, tada be jokios abejonės ateina koks Vytautas Radžvilas, kurį aš iš esmės skaitau ir kartais net sutinku su kai kuo. Bet pareiškia, kad čia mes esam fail state, maždaug žlugusi valstybė, mes einam tik tai nuokalnę, nieko gero čia nesitikėk. Ir galiausiai tokio pesimizmo nuotaikom visi pradeda gyventi, tarsi laukdami kažkokios griūties. Čia placebo efektas. Visiškai, ir čia yra sniego nuo stogo efektas šiaip jau. Tai... Kai įtiki kažkuo, tai... Ir taip, ir tu tada čia kaip 12 kėdžių, žinot, kai...
kai maždaug, kai visi namo gyventojai įtiki, kad namas degs vieną dieną, dėl to visiems reikia apsidrausti. Vienas apsidraudė, kitas išgirdo, kad tas apsidraudė, tas irgi apsidraudė, galiausiai apsidraudė visas namas. Ir galiausiai tam buvo pasakyta, kad ir dabar tapo akivaizdu, kad namas vieną dieną tikrai turės užsidegti, nes visi tam pasiruošė. Tai jeigu mes iš tikrųjų gyvenam tą emociją, tai labai sudėtinga sugražinti tą pozityvumą ir tikėjimą savo valstybę, ir dalis žmonių bando tai daryti. Tam tikram burbule tai klesti ir gyvuoja, tačiau kita dalis burbulo yra kupina nusivylimą ir taip toliau. Tai aš sakau, kaip visus suvienyti, mums reikia tiesiog tam tikrų įvykių. Tai anaptol nereiškia, kad mes būsim vieningi amžinai. Tai niekada taip nebus, bet kad kažkoks tai bendras kamienas, kuris laiko visas tas šakas, kažkokios šaknys, ant kurių visą tai stovi, vis dėlto turi būti. Ir turi būti aišku, stipriai išreikšta, ir kad tas pasidžiavimas turi eiti vieną kalbą, vieno atodus. Aš taip įsivaizduoju. Šiaip tai turbūt tos skirtingos nuomonės, jos nėra blogai, jeigu taip žiūrėti iš principo, nes iš to ginčio, jeigu jis yra konstruktyvus, tiesa gimsta. Aš, kadangi mes apie knygas pradėjom šnekėti, tai dar iš vienos knygos tokia momentą pacituosiu, yra Ruterio Bregmano knyga, Žmonijos gerumas, naujas požiūris į mus, irgi be proto gera knyga, labai rekomenduoju, kur kalbama, vat grįžtų prie to paties, ką jau sakiau, apie pasitikėjimo kūrimą. Tai ten yra pasakojama tokia vieno Venezuelos miestelio istorija, Venezuelos miestas Toresas, kuriame išrinktas meras, visiškai netikėtai išrinktas, nes visi galvojo, kad laimės arba valdančiosios partijos atstovas arba ten turintis prezidento palaikymą, o laimėjo visai eilinis kažkoks žmogelis, kuris pasakė, kad jo pagrindinis pažadas buvo, kad aš atiduosiu valdžią žmonėms, jeigu jūs mane išrinksot. Ir žmonės jį išrinko. Ir ką jis padarė, jis įgyvendino savo pažadą. Tai reiškia, kad ten žmonės nuolatos renkasi į susirinkimus ir sprendžia, kaip dabar jie tvarkysi savo mieste, nuo biudžeto paskirstimo iki visokiausių smulkmenų. Tuose susirinkimuose gali pasisakyti ir baigęs aukštąjį išsilavinimą, ir be išsilavinimo, ir skurdus, ir turtingas. Tai prasme, duodama laisvė žmonėm, tas miestelis suklestėjo galų galą. Ir tai yra ne vienintelis pavyzdys. Šitas vat, toksai valdymo metodas, jis po to pasklido po visą pasaulį, Brazilijoje buvo ir Amerikoje pritaikyta, ir visur buvo sėkmės istorijos. Tai gal čia yra bėda, vat ką aš ir sakiau, kad per didelis yra nepasitikėjimas žmonėmis, kaip atsakingomis, samoningomis asmenybėmis, kad jie gali susitvarkyti su tam tikrom ir krizinėm situacijom. Nu, žiūrėkim tą patį pandemiją, kaip susivienioja visi pradžioje, ar ne? Taip. Ir prasmenu, yra noras daryti dėl savo šalies, bet kažkur įvyksta, vat štai įvyksta kažkas, kas sustabdo. Tai jūs turite omeny, kad per mažai demokratijos mumyse, ta prasme, kad gal mumyse per mažai pasitikėjimo, galbūt, per didelis atstumas tarp valdžios ir tautos. Aš nežinau, aš tiesą sakant, aš sakyčiau, kad ne tik tai nepasitikėjimo tarp tautos ir valdžios, man atrodo, nepasitikėjimo vienas kitu iš viso. Ir aš tai tiesą sakant jaučiau jau labai seniai ir aš niekaip nesupratau ir aš dabar nežinau, iš kur tai atėjo. Vieni ten kaltina sovietizmą ir taip jau įprasta, kad Sovietų sąjunga, ten mūsų sovietinė praeitis kalta dėl visko. Aš 30 sakau, metų tom... Jo, aš tiesą sakant, sakau, Hebra, 30 metų praėjo, baigėm kalbėti apie tą... Čia ne tame problema. Ne, ta prasme, tikrai nekaltas tas prasigėręs dėdė dėl visų mūsų bėdų, kur kažkada tai buvo. Ne, mes jau seniai gyvename ir galim tvarkytis. Užaugo nauja karta visiškai ir taip toliau. Ir tiesą sakant, aš visiškai nežinau, kur yra to priežastis. Visiškai. Ar čia yra kažkoks mūsų toks nerimastingas, įtarus, valstietiškas mentalitetas, kad ponas visada apgaus ir kaimynas greičiausiai apgaus ir taip toliau. Aš nežinau, gal tai atėjo iš kažkokios tai amžių glūdumos, kur kažkada skaičiau Gedimino Kulikausko knygą Lietuvio kodas, kur ten buvo pavyzdys ir kažkoks tai caro vietininkas rašė valdžiai į Maskvą,
pasakodamas, kad lietuviai labai mėgsta bylinėtis. Ir ten buvo pavyzdys kažkoks ten miestelis, ar ten kaimelis su 3000 gyventojų tuometinių. Turėjo per metus, gal neatsimenu tiksliai, bet kažkokį siaubingą 1000 ir 1500 bylų. Ta prasme, kaip tu gali tokiam kiekį žmonių bylinėtis? Aš gyvenime nesu vieną kartą gal bylinėjęs. Ir taip pats buvau ten šalutinis kažkoks liudininkas. Ta prasme, tai gal tame yra, aš tikrai nežinau, bet aš tai jaučiu ir, sakysim, net bendraudamas, sakysim, su savo kažkokią giminę ir netgi kartais, netgi tevuose tai praeina, kad jis jau kažko ten, jis jau galvoja, va žiūrėk, o kodėl jisai taip daro, jau jis kažką ten rezga. Ne, mam, gal nebūtinai, gal jis tiesiog mėgsta dėmesį, gal jam patinka. Bet jis jau eis į prezidentus. Mam, nu ne, jis gal eis į prezidentus. Bet tai ko jam taip reikia? Mam, tai sakau, aš irgi važniku visur. Ta prasme, aš einu į prezidentus. Ta prasme, gal jo mama taip pat žiūri į mane ir sako, šitas tai kažko jau nori gyvenime. Jau kažką jis rezga. Todėl, kad nepasitikėti yra lengviau negu pasitikėti. Aš nežinau, bet yra tas auklėjimas ir jisai mumyse kaip kažkoks nagas, jisai kaip kažkoks puvėkas mūsų kauluose, jisai mus visus persmelkia. Mes žiūrim į kitą ir jeigu jam pasisekė, tai greičiausiai jis kažką padarė, kažkaip jau taip stipriai sugudravo, kad jam sekasi geriau negu man. Ir aš šito visiškai nesuprantu. Ir jeigu man kas nors atsakytų į tą klausimą, atsakymą, aš būčiau labai dėkingas. Bet aš tą jaučiu ir labai seniai. Aš jaučiu kokie tai 20 metų, kai šiek tiek sąmoningai prasiblaiviau ir apsidairiau aplinkui. Nes kažkas mumisai yra. Ir tai man žvėriškai nepatinka. Gal čia kaip pat savim labai nepasitikė, irgi turbūt išlenda, kad ir kitais nepasitikė. Arba labai didelis noras dar vis, čia vat irgi apie knygas, kadangi kalbam, knyga mums reikia vado, ar ne, apie tai, kad nuolatos vado, ne taip, kad lyderio kažkokio žmogus, kuris, nežinau, koordinuotų ar padėtų, bendradarbiautų gal, bet ne, valdytų, kumščių trankytų. Žmonės dabar, pasiūstavo Grybauskaitės. Jo, laukia visi Grybauskaitės, nes vat štaip atėjo noras, kad kas nors ateitų ir griežtai pasakyti. Bet aš savyje, žinok, aš pasakysiu, aš tą patį esu savyje atradęs, nes aš tai paminėjom, sakysim, buvusią prezidentę, tai aš atsimenu kažkada su tėčiu diskutavom, aš tais pačiais žodžiais sakiau. Aš sakiau, žinai, kas man patinka? Sakau, atėjo nors kartą kažkas ir pasakė, nubausiu, sutvarkysiu ir taip toliau. Nes tiesa, konkretumas? Jo, yra tam tikras konkretumas. Ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, to tu nori dažnai šalyje, ypač šalyje, kuri kartais iš tikrųjų atrodo kaip savaime eina. Kažkokias STT, žinai, kažką ten supakuoja, kažkokias bylos liktai iškeltas, galiausiai tas bylos neaišku, kur eina. Niekas nesėdi, niekas viešai nepakartas Rotušės aikštėje, niekas rykštėm nenuplaktas. Ir aš įsivaizduoju, kad nesvarbu, ar tu gyveni diktatūroje, ar liberalioje visuomenėje, vis dėlto bauda ir bausmė už savo pasekmes turėtų ateiti greitai ir jinai turėtų būti aiškiai išreikšta. Ta prasme, tai matyt, nežinau, tai yra tvarkos pojūtis. Tai yra, žinot, kaip kai tu dirbi darbą ir tu ją blogai atlikai, tu gauni baudas. O kodėl, Marijonai, tavo manimu, kitokį modelį taikant neįmanoma ta tvarka, jinai įmanoma? Aš nežinau, gal... Nes gal tiesiog įpratė, kad viskas yra tokie per, kaip sakyt, per kietą ranką arba per kančią, arba verkiam, arba, žodžiu, norim, kad kumščių trankytų. Aš nežinau, aš įsivaizduoju, kad vis dėlto... Tas meduolio ir rimbo klasikinis variantas vis dėlto turėtų būti, ko gero, vis tiek būdingas bet kuriam valdžiom. Iš esmės, yra laikas suvokti, kad reikia nuleist garą. Ir kartais, sakysim, tam tikrose ten demokratijose tu matai, ten, sakysim, pavyzdžiui, kokie britai. Išėjo hebra, ten varto automobilius degina, gerai. Leidžiam, išsikvėpsit, pavargsit ir taip toliau. Ir niekas jų guminiam kulkom tai nešaudo ir bananais tarsi nemuša, bent jau taip, kaip tai daroma ten, sakysim, kokia nors Kinija arba Rusija.
Bet kai ateina laikas, jie taip pat gali nubausti žmogų, nesvarbu, kokias jisai pareigas užima, ir iškelti bylą žmogui, ir svarbiausia, tas teisingumas, aš nežinau, gal visada atrodo, kad žolė kitur žalesnė, bet man toks įspūdis, turbūt, kad tas teisingumas kad ne, ateina pavyzdžių. Greičiau. Ta prasme, ta teisingumo sistema, jinai suveikia kažkaip tai greičiau ir ryštingai. Ir tai aišku, kad yra tam tikros ribos, kurių tu peržengti negali. Tai kartais matyt... Teisingumas ir atsakomybės prisėmimas, būtent, Marijonai, ir, čia dar turbūt tas labai svarbu. Tai matyt, tas ir yra maždaug, kad žmonės kartais jisai jaučiasi ir žino, dėl ko yra siaubingas tas labai dažnai naudojamas naratyvas visose diskusijose, ypač tų žmonių, kurie save skaito kažkodėl tai paprastais ir eiliniais, kad neva tai va yra lygus ir lygesni. Ir aš suprantu kartais, sakysim, eilinį žmogų, ar ne, sakysim, ir kartais tu gali susidurti su paprastom situacijom savo gyvenime. Pavyzdžiui, ten padarė klaidą, nesumokėjai laiku, ten kažką, ten elektrą, ar ką, ten bauda gali, ar ten antstolis, ar kažkas, tai ten, sakysim, bankoje neatsiskaitėjai, ten tavo timsta. Mašiną ne vietoj pastatėjai, ten uždėjo taloną, tu turi mokėti baudą. Už kiekvieną savo klaidą tu turi atsiskaityti. Ir kartais, be jokios abejonės, tas žmogelis žiūri į viršų ir žiūri ten daugybę klaidų ir niekas nesiskaito. Iš esmės, daugiausia, ką tai pavanoja žiniasklaida, bet jie sako, mūsų šiais laikais, man atrodo, kad jau net tas žiniasklaidos nelabai kas bijo, nes ai, maždaug šiandien pareikia apie mane, ten poryt reiks apie kitą. Ir va tas atsakomybės ir, ta prasme, tam tikro atskaitomybės, noras jisai gyvas visuomenėje. Visi nori, kad kažkas atsiskaitytų už savo klaidas ir nelaimės. Tai ir aš tą norą visiškai suprantu. Tavarsime, jisai manyje taip pat. Nes mes visi pasiruošę atsiskaityti už savo klaidas. Tu blogai atlikai darbą, tavi išmeta iš darbo, arba tau sumažina algą ir taip toliau. Tai matyt, žmonės tikisi, kad aukščiausiose ešalonuose viskas vyks taip pat. Gal kartais tai neįmanoma. Gal tai ir suvienytų, irgi būtų vienas iš tų... Aš manau, kad tai tikrai, tikrai, tikrai nepakenktų ir tikrai prisidėtų. Aš kartais abejoju, žinoma, ar tai įmanoma, ten, sakysim, mūsų demokratijos sąlygose, kai ten kai kurie ten turi kažkokį imunitetą, sakysim, bausmiai, ten dėl to, kad tavo statusas tam tikras ten ir taip toliau. Nežinau. Gerai, dar manau, mes čia kalbėtume ir kalbėtume. Pasilikim dar kitiem pokalbėm šiek tiek medžiagos. Galim užvaryti antrą laidą. Gal kokią periodinę reikia vienas iki, nežinau, apžvalga su Marijonu, kažką tokį panašaus ar dar kažkaip. Gerai, aš dėkoju Marijonai, kad buvai šiandieną. Ačiū, Dajau. Ačiū visiems, kad kentėjot. Teisingumas vieną dieną ateis. Gerai, tai ačiū dar sykį, ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Gero jums savaitgalio, visą geriausio. Thank you.